Martynas Pocius aplankė jaunuosius BasketNews LT vasaros krepšinio stovyklos dalyvius. Kauno Žalgirio krepšininkas viešėjo Karpinėje, kur patarimus dalyjo 13-15 metų jaunuoliams. Pocius ne tik stebėjo jaunuosius krepšininkus, bet ir pats pademonstravo, kaip tam tikrus pratimus reikia atlikti teisingai. Išsimetat kamuolį, čia, tada tu gali išsistumti, reikia su juo išeiti. Pabandu. Tai yra smagu prisijungti ir pamatyti, kaip vaikai dirba. Kitas dalykas, jeigu įmanoma kažkokį vieną kitą žodį pasakyti, kažką pataisyti, kažką tokio duoti jam, kad jie įsimintų galbūt vieną kitą dalyką, tai aš manau, yra tikrai gerai, kad jiem į naudą tai būtų. Tie, kurie netinginiaus ir kurie dirbs, kurie norą turės, tie galbūt ir turi kažkokį šansą toliau kažką pasiekti. Tie, kurie tinginiaus, tai iš jų tikrai krepšininkų niekad nebus. Taip kad sakau, čia kiekvienam vaikui. Ir tas kiekvienas vaikas, kuris nori, galbūt svajoja tapti krepšininku, patapti kažkokiu žaidėjo ateityje, jisai turi dalyvauti tokiose stovyklose, semtis patirties iš trenerių, iš krepšininkų ir panašiai. Taip kad sakau, tai yra kiekvieno reikalas, bet kiekvienas turintis savo svajonę vaikas, manau, turėtų dalyvauti tokiose stovyklose. Ketvirtus metus paeiliui vykstančioje BasketNews LT vasaros krepšinio stovykloje šiemet darbuojasi ne tik treneriai iš Lietuvos bei JAV, bet ir Italijos. Vienas jų Marko Cardani. 27 metų krepšinio specialistas jau atkreipęs į save ir didžiųjų Italijos klubų dėmesį. Cardani jauniesiems krepšininkams diriguoja angliškai ir stengiasi jiems pademonstruoti italams įprastų pratimų. Treneris sako pastebintis nemažai skirtumų tarp Lietuvos ir Italijos jaunųjų žaidėjų. Now you have to push the ball from this side with this one, you know, and then you finish with the right hand. The most different, the big difference is about their mentality, because probably here you work better in the first ages, and they already at 13, 14 and 15 like this guy, you are already ready to make practice like not professional but something so we have to improve, we are here to improve, we are here to make our best every day. And in Italy is not so easy, because in this age we often has to start about, I don't know, coordination, about how you have to stay in a gym, how you have to stay, and probably in Italy we start too late to work with this guy. Strategas iš Italijos pastebėjo, kad krepšinio stovyklos Lietuvoje yra kur kas aukštesnio lygio nei jo gimtinėje. I think that in Italy we too much make camp only to have fun, not to work about qualities of guys, or only few camp like this. And here we the guys can improve really, because two times for a week, for a day, they work 1.5 hours about themselves, so it's very good for them to be better, and also in free month in which probably they are not in the gym. Šiemetinėje BasketNews LT vasaros krepšinio stovykloje sportuoja 120 vaikų nuo 10 iki 18 metų. O tai BasketNews. Thank you. Thank you very much.